Sveiki visi regbio mylėtojai, Liepos 27 diena. Čia Šiauliuose toks sąlyginis Šiaulių derbis. Baltrek Šiauliai, Sukar Šiauliai. Ar galima sakyti, kad pagrindinė pergalės priežastis šiandien buvo kantrybė ir gera gynyba? Turbūt, kad taip. Daug gynybos buvo, daug klaidų, nesitikėjom, kad bus jų tiek daug. Bet, nežinau, tvarkysim klaidas kažkaip. Gynyba viskas neblogai atrodė. Kaip vertinant varžybas ir kaip manot, ar rezultatas atspindi tą kovą, kokia šiandien buvo aikštelėje? Varžybas vertinam gerai, nes laimėjom, tikrai galėjom geriau, šiek tiek priešininkas gal nustebino, bet visumoje esam patenkinti, turim tikrai ką pataisyti, nes klaidų buvo begalė, tai pažiūrėsim treneriai video ir įsivertinsim viską. Kiek įtakojo rungtynių planą ankstyvas žaidėjų traumas? Na, nesmarkiai iš tikrųjų, ne čia problema, visiškai ne čia problema, išein panašaus lygia žaidėjai, tai realiai nieką neįtakoja. Ilgą laiką laikyte šalia varžovus, kūrėte ir nemažai pavojingų progų. Ko pritrūko, kad galtinis rezultatas būtų gražesnis? Na, tai visų pirma, tai mūsų pirmos yra aplamai pirmos varžybos šis metais. Neturėjom nei draugiškų kažkokių rimtesnių, nei visi kartu žaidėm. Tai kaip ir pernai, tai šiaip ir šiais metais mes tą visą komandą, tą visą žaidimą braižą, tą susižaidimą, jį statom grinai varžybų metu. Užtat ir tos klaidos kainuoja labai brangiai. Nesužaista iki galą, nesužaista ramiai, jau metras iki žeminimo ir nesužaista ramiai, gal kokius tris kartus. Nu tai varžovas, dukartinis čempionas, turintis, manau, kad nepameluosiu tikrai pasakydamas, kad turi geriausią vėrį, tai tų klaidų ir nedovanoja.